Sveiki, mėly bičiuliai, su jums sveikinas Jaunimo naujienos. Dėkoju visiems, kas prenumeruoja kanalą, pasidalina vaizdo įrašais, juos pakomentuoja ir paspaudžia patinka, nes tai yra didžiausias paskatinimas kurti toliau. Rinkimus laimėjusi Lietuvos socialdemokratų partija nusprendus formuoti valdančią koaliciją su Demokratų sąjunga vardan Lietuvos ir Nemuno aušra, ketvirtadienį prie parlamento rūmų vyko protesto akcija 10 tylos minučių. Daug jau visur buvo apie šį protestą apkalbėta, tik dar norėčiau priminti vieną dalyką ir palyginti du protestus. 10 tylos minučių 2021 m. rugpjūčio 10 dienos protestą. Žiniasklaida teigia, kad viename iš protestų susirinko keli šimtai žmonių, kitame tūkstantinė minia. Viename iš jų susirinko maršistai, runkeliai ir kroksiniai, kitame šviesų žmonės. Viename mitinge protestuojant prieš valdžios sprendimus tampama vatniku, o kitame proteste prieštaraujant valdžiai dar nespėjus priimti nei vieno sprendimo, tampama atsakingų piliečių. Tačiau simboliai valdo pasaulį. Vėliavos parodo, kuriame mitinge kovojama už Lietuvos interesus. Na, o po renginio kai kurie organizatoriai svarsto paduoti būsimą premjerą Gintautą Palucką į teismą. Gintautas Paluckas pasakė, kad mano, jog mitingas prie Seimo organizuojamas prieš rinkimų rezultatus. Renginio organizatorius tokius Gintauto Palucko žodžius priėmė kaip šmeižtą ir ragina būsimą premjerą paneigti tokią informaciją. Jis pavadino, jog šitą mitingą organizuoja politiniai oponentai. Taip pat jis dar pasakė, kad mes neva ginčiame rinkimų rezultatus. Taigi čia yra didelis melas. Netgi toks dalykas baudžiamajame kodekse numatytas, kai valstybės perversmo skatinimas. Tai mes to dalyko tikrai nedarome ir jis mus apkaltino nusikalstama veika, dėstė vienas iš protesto organizatorių Mantas Miškerys. Šiandien, kai aš matau, kad kitos rinkimus pralaimėjusios partijos organizuoja ir aktyviai kviečia priešintis tironijai, tai aš tai vertinu kaip nepasitenkinimą rinkimų rezultatais, anksčiau sakė kandidatas į premjerus. Na, šioje vietoje reikia pilnai sutikti su renginio organizatoriumi. Juk neįmanoma, kad pavyzdžiui rinkimus pralaimėję konservatoriai prisidėtų prie tokio renginio organizavimo. Juk konservatoriai visada elgėsi sąžiningai ir niekada nieko neorganizuoja. O kaip jūs galvojate, brangūs žiūrovai, kas teisus? Gintautas Paluckas ar renginio organizatoriai? Savo nuomonę galite palikti komentaruose. Iki!